Laidą pristato vieno aktoriaus teatras. Vyčeslavas Ganelinas, Petras Višniauskas, Klausas Kugelis. Formulė 3 nežinomieji. Lapkričio 13 dieną 19 val. Šventos Kotrynos bažnyčioje. Ganelin trio priority. Marijan Petrescu trio, Suomija. Prieš 5 metus susibūręs trio šiltai sutinkamas džiazo festivaliuose visame pasaulyje, o paties Marijano grojimą gerbėjai vadina sprokstančiai energingų. Jau 15 metų gimtajame Bukarešte profesionalią muzikanto karjerą pradėjusią Marijanui džiazo pasaulyje nebereikia rekomendacijų. Jis grojo Soldžero, šį pavasarį Kaunas džiaz publiką žavėjusi iš Joy de Francesco ir legendiniu Arturo Sandovaliu. Pianisto muzikinės idėjas įgyvendinti padeda trio grojantis jo brolis, bosininkas Mihai Petrescu, nuo būgnus muša Britas Keitas Halas, universalus muzikantas, puikiai grojantis ir roką, ir džiazą. Thank you.
šį vakarą tiek. Dar daugiau įspūdžių iš Kauno Jazz Rudens festivalio kviečiu žiūrėti kitą penktadienį. Tik per TV vieną. Iki. Ačiū.